Mane tėvas kažkada žadindavo 8 ryto po gero baliaus. Prieina taip, tėvai kai nejaučia atstumo, žinai. Miegi? Sakau, nu nebe. Pamesk iki aibės. Arba kai būdavo paskambina kokia močiutė ir sako, miegi, miegu. Ai, tai miegok netrukdau. Jau viskas tada. Tikrai, ir mamos taip daro, dabar irgi paskambina tavo, kad... Jau galvoju šeštadienis, tikrai turiu laiko išsimiegoti ten iki 11-12, žinai. Ir miegi, 9, aš norėjau paklausti, kaip ten į namus įeit, žinai, nu ten kokį kodą surinkti ar dar kažką. Bet tai ne, tu miegok, aš paskui paskambinsiu. Ne, Sima. Klausyk, o ten, kur vadarei tą mesytę, va ten ką tu ten dėjai tokio? Va, tai, ar kas ten buvo, Laura Lapas, druska, dar ką tu ten dėjai tokio? Ne? Mano tėvai labai įspūdingai, pavyzdžiui, aš su mama kalbu kiekvieną dieną. Trumpas skambutis, kad ir iki minutės trukmės, bet kalbam kiekvieną dieną ir neskambinau už vakar, paskambinau vakar. Ir mamos toks atsiliepė ir tyla. Nu tai mama neberūpi. Ir tėvas girdis žirdas, ką tu ten knysi, prot. Tai bet čia yra labai fainai, kai yra toks ryšys. Man su tėvais aš galiu į savaitę, nu, maks kartelį suktelt ir tai jau bus keista. Bet, pavyzdžiui, su savo sunum, tai aš vis laiką, vat, kai sunus yra pas tėti, tai aš vis laiką vakare skambinu, nu, ką veiki? Mama namuose. Meluoji, dabar man vaizdo skambutė arba kokį nors. Atsiūsk man, bet jau jaučiu zagatovkių yra prisidarę. Taip, aišku. Man green screen'o gali dabar daryti. Jo. O aš kažkaip turiu labai glaudų ryšį su mama ir net buvom dabar va Graikijoje Coldplay konse. Aš visiems skambinau tipo su vaizdu, kad parodyt, mama, nieko negirdžiu, ką tu man sakai, bet žiūrėk kokiam konse, žinai, kad parodyt, kad pamatyt. Nes kodėl jinai... tu mano konse taip nedarai? Nes ant senos buvau su tavim gal. Bet mažyti, tavo konse esu tiek įkėlus, bet ir tau skambinau už Coldplay koncerto. O jums būna, kad tėvai, pavyzdžiui, paskambini mamai, ir tiesiog kalbi vaizdo skambučių. Mes visada su mama vaizdo skambučių ir mama filmuoja tu jas. Ir toks... Taip ją suprant. Ir tada toks trumpas intro. Tai kaip, blėt, persuk tą kamerą. O nebūna dar to, kur... Nu, gal jau dabar ne, bet anksčiau dar būdavo irgi. Paskambina, man iššoko tokia lenktelį. Dabar rašau. Čia delete... Le. Duok pitaką. Delete. Duok pitaką. Ten, žinai, ir aš nieko nesuprantu, sakau, mama, tai tu arba paskambink su vaizdu, kad man parodytum kompo ekraną, nes aš nieko nesuprantu, ką tu man sakai. Taip, visada tėvas skambina. Žiūrėk, atsidarau orus, man rodo skrydžius virš Latvijos. Kaip perjungti? Aš čia įėjau į Google, man sako, kad reikia kažką čia paspausti. Tai kaip aš čia įėjau, tai kur jau? Ir aš kabu ant to telefono ir bandau, žinai, gražiai kalbėti, nes iš kantrybės išveda. Ir vis tiek jį reikia paaiškinti. Bet dabar jau tų skambučių sumažėjau, nes yra sesės vaikai, kurie, nu, Kipru jau yra 18 bus, tai dabar jį kankina vargšą. Labas, niekaip negaliu prožektoriaus išjungti telefone. Lemba, kaip... Tas, tai kas čia man pasidarė? Kas čia man pasidarė? Ne, čia buvo gerai irgi. Kažkaip mamai sukūrėm Facebooką, kad, nu, ten į draugus prisimtų kažkokius pažįstamus ir, sakau, nu, jinai nelabai moka naudotis, bet, žodžiu, kad būtų, kad jinai mus galėtų stebėti. Žiūriu dabar, man ant, žodžiu, sienos išmeta, kad mama pasidalino, kad skiriasi sodaitį susigelė, žinai. Skambinu mamai. Rašau pirmiausia sesį, sakau, matai, sako, matau, skambinu. Tai. Skambinu, sakau, mama, ką tu čia padarei? Ką aš padariau? Tai sakau, kaip pasidalinai ant sienų. Aš nesuprantu, kažką paspaudžiau. Oh, eik tu savo pasidalinau. Sakau, tai ištrink. Kaip man dabar ištrinti, aš jokių slaptažodžių nežinau. Nu, žodžiu, žmogus, va taip. Tai čia tiesiog per nežinojimą, bet yra šitų tikrai, pavyzdžiui, kodėl kiti žmonės net neprisiema savo ten tėvų į Facebooką, nes, nu, būna neįtikėtinų ir išstojimų tokių. Pavyzdžiui, šita kokia nors teta su gėlėm, taip. Pakomentuoja tau ką nors. Žinai? Aha, o tą tėtą pažįstam, žinai, kur būna, tai va, tai. Aš vieną tėtą užblokavęs atvažiavau lapkričio pirmą, sako, aš tai nebematau tavęs Facebook'e. Ir aš sakau, aš tikrai pasidomėsiu.